Labas rytas visiems, tikiuosi, kad laikotės gerai ir virš jūsų galvų šiandieną šviečia saulė. Šiandieną mūsų tema yra apie klimatą, bet ne apie tą klimatą, kurį susėdė kartu su giminėmis ar draugais, apkalbame kiekvieną dieną. Ne apie tai, kad šiandieną lyja ar sninga ir kaip bjauru galbūt gatvėse, bet plačiaja prasme klimatą, o dar tiksliau apie klimato kaitą. Pastaruoju metu mokslininkai mums siunčia liūdnesnius signalus apie klimato kaitą ir nepaisant įvairiausių organizacijų ir programų, stabdant klimato kaitos problemą, mes dažnai susidurėme su tokiomis žinutėmis, kad kas metus kyla oro temperatūra, kyla temperatūra vandenynuose ir pasitaikančios tikrai liūdnos anomalijos. Ir atrodo, kad kiekvienas iš mūsų tikrai stengiamės mažinti šią klimato kaitos problemą. Atrodo, kad gyvename kiekvieną dieną vis tvariau ir tvariau, nekalbant apie tarptautines organizacijas ir įmonės, kurios turi savo didžiausias programas. Tad ir šios laidos hipotezė ir pagrindinis klausimas. Ar paprastas žemės gyventojas gali įtakoti klimato kaitos problemą? Ar tai tik tai yra iliuzija? Ta pabandysime atsakyti su mūsų laidos herojais ir ekspertais. Profesoriau, tikrai turiu ne vieną klausimą apie klimato kaitą, apie mūsų ateitį ir apskritai apie klimatą. Tačiau pirmiausia, galbūt norėčiau sužinoti, kadangi tikrai daugybę metų domitės šią temą, esate joje, kaip susidomėjote ir kodėl susidomėjote hidrologija ir klimatologija? Pirmiausia, norėjusi kažko romantiško, nes tikrai geografija yra labai platus mokslas, o kaip tik tai toks mokslas ir mane domino Vilniaus universitete ir mane sužavėjo įvairios tokios keliautojų knygos apie Bermudų trikampio tyrimus, apie Antarktidos ir galima sakyti, norėjosi kažkaip irgi savo kokį indėlį padaryti tyrimą kažkokį šitoje srityje. Na ir taip atsidūrėjau šitoje meteorologijos mokslo sferoje, nuo po to daugiau jau į klimato tyrimus teko pasukti. Tai klimato kaitos, klimato prognozavimo. Kodėl būtent ten? Na, todėl, kad tai tapo aktualu ir tai tapo, galima sakyti, mano akimis taip pačiai įdomiausia sritimi. Ir kiekviena diena, kiekvieneri metai atneša kažką naujo. Tai irgi neleidžia užsnūsti, neleidžia nubodžiauti šitoje srityje. Ar tiesa, kad vienas vienintelis žmogus ir jo poreikių mažinimas, jo CO2 pėdsako palikimo mažinimas turėtų labai didelę reikšmę mūsų klimato kaitos gerinimui. Mes visi esame vartotojai ir jeigu dabar suskaičiuotume, kiek namų ūkiai Europos Sąjungoje išmeta šiltnamio dujų, tai paaiškėtų, kad jų išmetama yra apie 13% viso, reiškia, bendrojo kiekio. Ir daugiausia mes jo sunaudojame energijos ir daugiausia dujų emisijų susidaro šildant būstą, apšvietimui naudojant energiją, naudojant energiją vandens šildymui, na ir visiems kitiem po to elektriniam prietaisam, kokie tik tai gali būti namų ūkiuose. Čia aš dar neskaičiuoju automobilio, kurie pas mus stovi kieme kartais pas kiekvieną, ne vienas, o du ir trys. Kiek jų reikėtų turėti? Na tai reikėtų turbūt turėti vieno užtekt, turėtų vienai šeimai. Bet mes iki šiol tikrai naudojomės pigia energija ir štai dabar, iš tikrųjų tarsi kažkoks atradimas paskelbtas, kad reikia taupyti energiją. Ta reikėjo daryti visą laiką. Na ir žmonės, kai kurie nebuvo pamiršę šito uždavinio. Ir tokie, sakykime, projektai kaip namų renovacija, namų apšiltinimas, ar tai individualūs būtų namai, ar tai būtų daugiabučiai, nesvarbu, jie duoda labai didelę ekonomiją ir iš karto mažėja ir energijos sąnaudos šildymui. Be to, mes labai buvom įpratę taip pat naudoti, nesaikingai galima sakyti, ir geriamą į vandenį, nes Lietuva jo turi tikrai pakankamai ir apšiai ir labai aukštos kokybės. Tikrai švaraus, taip. Taip, ir mes tuo švariu vandeniu sėkmingai galėjom sau leisti, laistyti ir daržus, ir pievas, ir visa kita. Tai, žinoma, irgi kelia susirūpinimą, kadangi visam tam irgi naudojami energetiniai ištekliai. Na ir antras dalykas, mes dažnai važiuojame į tolimas keliones, susiruošiame ir lėktuvais į tolimas keliones, ir automobiliais. Ir čia reikėtų irgi paskaičiuoti visą laiką, koks būtų ekonomiškiausias ir mažiausiai taršus keliavimo būdas, kada apsimoka keliauti automobiliu, sakykime, kada jau visgi reikėtų sėsti į traukinį
arba į lėktuvą. Jokių būdų aš neskatinčiau atsisakyti savo norų, savo ten kažkokių tai planų ir niekada nevažiuoti, neskristi atostogauti. Tiesiog pagalvoti apie tai. Tiesiog pagalvoti. Galbūt galima rinktis ne vien tik tai tą patį taršiausią aviacijos transportą. Apie save papasakokit, kaip pat savo įpročius keičiat ir kaip skatinate kitus galbūt keisti tuos įpročius? Na, aš gana, sakykime, kukliai atrodau šitame kontekste, kadangi kiekvieną dieną važiuoju į darbą su automobiliu, nes na, yra nemažas atstumas, apie 12 km, tai neišvengiamai šitą reikia daryti, bet vien tik todėl, kad na, aš neturiu galimybės nuvažiuoti visuomeniniu transportu. Jeigu būtų galimybė, tai naudotumėtės. Tikrai, ko gero, persiščiau net nesvarstydamas. Kokie dar būdai? Na, pirmiausiai, tai reikia pagalvoti, ar mūsų, sakykime, elektriniai prietaisai yra efektyvūs. Dabar visada, kai na, prisireikia įsigyti ar naują šaldytuvą, na, aš atkreipiu dėmesį į būtent tą energetinę ekonominę klasę, kuri parodo, ar jisai yra imlus energijai ar ne. 3A+ ir taip toliau. Nu, pavyzdžiui, neseniai priėmiau sprendimą, kad reikia būtinai pakeisti vandens boilerį, kadangi na, jisai buvo senas ir aš tiesiog jaučiau, nematavęs, kad jisai ryja, ko gero, gal net 30% energijos namuose. Na ir iš tikrųjų ekonomija buvo didžiuliai, per metus susitaupė beveik 2000 kWh. Toliau, apšvietimo lempučių keitimas. Na, dar vis randu kartais namuose kokiam nors šviestuve seną kaitrinę lemputę. Tai, na, ją reikia tikrai pirmoje keisti. Kokia? Būtent į LED apšvietimą, kuris naudoja na, daugiau kaip 5 kartus mažiau energijos. Ir tiek 100 vatų kaitriniai lemputė išviečia, tiek 20 vatų jau LED lemputė gali šviesti ir dar net stipriau. Taigi, tokių yra paprastų sprendimų, kurie na, duoda galiausiai ir nemažą priedą į piniginę. Ir sutaupo pinigą ir galbūt netgi ir papildo kišenę. Ir tuos ypatingai va, žmonės, kuriuos erzina kalbos apie klimato kaitą, tai na, jie gali galvoti tiesiog apie savo namų biudžetą ir tokiu būdu prisidės ir prie savo finansinės gerovės tas ir prie klimato išsaugojimo. O tai paprasti, vėlgi, būtiniai kažkokie įpročiai, tas drabužių nenumaldomas pirkimas vis naujų ir vaikams naujų žaislų, galbūt kiekvieną dieną dovanojimas ir taip toliau ir panašiai tas ekscesyvus galbūt, sakyčiau, noras išleisti, turėti, pirkti. Jis juk taip pat prisideda prie tos pačios taršos. Kiekvienam gaminiui pagaminti reikalingas tam tikras energijos kiekis, reiškia išmetama tam tikra ir tam tikra dalis ir šiltnamio dujų. Tai na, tas nesaikingas vartojimas, tai čia yra jau sena problema viso pasaulio ir vakarų šalys, Šiaurės Amerikos šalys, tai čia tuo pasižymė ypatingai. Mes pagal vartojimą lenkiame, pavyzdžiui, tokias šalis kaip Indija, Brazilija ar Indonezija net 10 kartų. Ir pagal energijos suvartojimą vienam gyventojui ir pagal vandens suvartojimą. Tai vis tik faktas, kad klimato kaita tikrai priklauso nuo žmogaus labiausiai. Bendrai visi klimato kaitos kiti parametrai keičiasi labai sparčiai per pastarąjį šimtmetį, tai jokių kitokių gamtinių priežasčių mes nerandame, nematome ir yra žmogus jau pakeitęs iš esmės atmosferos cheminę sudėtį ir štai turime rezultatus. Turime arba labai karštas vasaras, arba labai, sakykime, intensyvius kritulius, po to labai ilgas sausras. Krituliai intensyvus gali būti ir žiemą, kada pristinga iki kelių ir po to na, staiga nutirpsta ir pašalas išeina vidury žiemos. Taigi tokie nepastovūs, ekstremalūs orai, na, jie darosi visam pasaulyje kasdienybė. Ką daryti, ką sakyti tiems neigėjams, kalbant apie tai, kad tai priklauso nuo žmogaus ir kad štai mes žmonės tą padarėme? Pagrindinis receptas tai yra štai toksai, jeigu norim išauklyti tėvus, reikia auklyti vaikus ir štai jie parėję iš darželio, iš mokyklos, jie pasakys, kad toks sprendimas yra teisingas, toks ne, žemėje yra tas palanku, tas nepalanku. Ir mokykla, vaikų švietimas, auklėjimas yra pagrindinis kelias, kaip pasiekti tuo visuotinio tikslo. Ar turime galimybę tikrai pasikeisti ir gelbėti žemę, ją tausoti ir
kažkaip tai pakeisti tą klimato kaitą į geresnę pusę? Geriausia būtų, kad klimato kaita jinai vyktų natūraliai, reiškia, tiek, kiek ją lemia gamtiniai veiksniai, ten saulės aktyvumas, ar ten vulkanų išmetamos dujos, ar ten kiti, sakykime, astronominiai veiksniai, bet žmogaus įtaka artimiausius dešimtmečius nemažės. Reiškia, mes turime siekti, kad būtų, na, surasti tokie būdai sumažinti šiltnamio dujų emisijas, pavyzdžiui, jas galima surinkti šitas dujas, jas netgi galima perdirbti. Yra tokių, na, jau, sakykime, laboratorijose rastų būdų, kaip tai galima padaryti. Ir aš tikiu, kad, na, žmogus, mokslas ras šituos sprendimus ir jie bus įgyvendinti. Reikėtų palinkėti žmogui daugiau sąmoningumo, šviesos ir tikriausiai empatijos. Taip, ir ko gero reikėtų, na, kiekvienam iš mūsų prisidėti prie miškų sodinimo, prie medžių sodinimo arba prie jų priežiūros, prie jų puoselėjimo, nes tai yra pagrindiniai sugėrėjai anglies dioksido. Ir kiekvienas turėjome jau pasodinti bent po kelis, keliolika ar keliasdešimt medžių. Jeigu dar to nepadarėme, tai labai aš linkėčiau tai padaryti artimiausiu metu. Sodinkime medžius. Taip, ir tai bus didžiulis indėlis į savo krašto gamtos gražinimą ir apskritai į klimato apsaugą. Ačiū, profesoriau. Audriau, malonu, taip pat malonu šnekėtis su jumis, bet bent jau optimistiškai nuteikė Vilniaus universiteto profesorius, kuris pasakė, kad dirbant kartu žmonėms, klimato kaita, kuri yra pagrindinė mūsų šiandienos tema, ji gali būti kažkaip pažabota. Ar tiesa ar ne, kad jeigu dirbtume visi kartu, na, tą pėdsaką, kurį paliekame, jį galima būtų sumažinti. Tai jeigu šito klausimo būtų manęs paklausęs kokiais 2015-2017 metais, sakyčiau, aš patinkamai pesimistiškas būčiau buvęs. Bet kuo toliau, turbūt aš dabar save laikau taip optimistiškai realistu. Ir kodėl aš taip sakau, tai jo, kad man atrodo, kokių 2020 metų, 2021 metų labai pasidarė daug tokią sviruoklę, pakrypo linktų darbų, o ne ties kalbom. Ne? Ir man atrodo, čia ir yra tas pagrindinis faktorius, kad aš jaučiuosi pakankamai irgi optimistiškai nusteikęs. Ir iš kitos pusės, net ir jeigu žiūrint Europos Sąjungos ir Jungtinių Amerikos valstybių tą bendrąją politiką klimato kaitos, tikrai matome didesnius proveržius, tiek kiek lėšų ir finansų tam bus skiriama, tai išnekome ne milijonais, ne milijardais, o jau trilijonais eurų ir dolerių, tai tas jau tikrai suteikia tokio tam tikro optimizmo. Gerai, pakalbėkime apie tą CO2 pėdsaką, apie anglies pėdsaką, kurį paliekame. Kas tai yra? Paprastam žiūrovui galbūt sunku bus suprasti. Tai anglies pėdsakas yra tiesiog matavimo būdas, kiek anglies dvideginio išsiskiria atliekant vieną ar kitą veiklą, ar perkant vieną ar kitą prekį. Tai kaip pavyzdį galiu duoti, mes važiuojam automobiliu, automobilis yra varomas kuru, taip, dažniausiai benzinu. Nebent reikia stumti. Ir tada, jeigu nuvažiuojam iš Vilniaus Kaunos, 100 km maždaug, sunaudojam apie 5 litrus benzino, jeigu pakankamai ekonomiška mašina, ne, tai emisijų faktorius tokiam vienam litro benzinui yra apie 2,4 kg CO2 emisijų. Tai 5 kart 2,4 yra 12 kg CO2 išsiskiria į atmosferą. Seb Bankas yra pristatęs programėlę, kuri vadinasi Mano pėdsakas. Būtent apie tai, kokį CO2 emisijų pėdsaką mes paliekame mūsų aplinkoje. Gal galite plačiau papasakoti apie šią programėlę ir kaipgi jinai skaičiuoja būtent tą mūsų paliekamą pėdsaką? Istorija yra tokia, kad vienas iš pagrindinių dalykų, apie ką mes esame ir banko viduje diskutavę ir šiaip visuomeniai, kad tų žinių apie tą anglies pėdsaką vadinama nėra tiek daug. Ne? Ir kaip vartotojai, tau turbūt yra pakankamai sudėtinga apsispręsti ir sužinoti, o kokia yra prekė tvari, kaip man taupyti tą savo CO2 pėdsaką ir panašiai ir taip toliau. Tai vienas iš tų dalykų, ką mes nusprendėm, yra daugiau sukurti programėlę kartu su Švedijos startuoliu, vadinamu Deedster, kuris ir specializuojasi būtent toje sferoje klimato kaitos ir skaičiavime apie CO2 pėdsaką. Ir mes nusprendėm su jais suremti pečius ir sukurti programėlę ir ją padaryti nemokamą Lietuvos gyventojams, Baltijos šalių gyventojams, kad jie galėtų apsiskaičiuoti tą pėdsaką. Ir mes norėjom iš tikrųjų, tikslas pagrindinis yra edukuoti visuomenę, kas tas pėdsakas yra, kaip jį galima mažinti. Ir programėlė pakankamai net ir linksmai ir visokiais
būdais, net iššūkiais. A, tai yra interaktyvus jo, interaktyvus dalykas. Aš ten irgi padaręs vieną ir kitą tą vadinamą tokį kvizą, sužinai naujų dalykų. Ir čia pagrindinis tikslas yra. Bet programėlė, realiai tu įsidėgi programėlę, gali jį atsisiųsti nemokamai, tiek ant Apple, tiek ir Androidinio telefono. Ir tu gali tada užpildyti tam tikrą anketą. Ten yra 5 kategorijos, kur tu turi atsakyti klausimus tokius apie savo transportą, kaip tu gyveni, kaip tu vartoji. Tai 5 pagrindinės kategorijos. Ir tada tau tokiu prielaidų būdu programėlė apskaičiuoja, koks maždaug yra tas tavo pėdsakas. Šiuo metu pristatome naujovę ypatingai tuo, kad tu savo tą naują programėlę gali susieti su banko sąskaita. Mm. Ir kiekvienu metu, atsiskaitęs parduotuvėje ar kažkur, tu programėlėj matysi, kiek tavo tas atsiskaitimas, kiek jisai turi to anglies dioksido pėdsako. Ir taip gali labai lengvai apsiskaičiuoti, preliminariai apsiskaičiuoti, kiek CO2 footprinto arba kiek CO2 pėdsako tu turi kaip gyventi. O tai toks skirtis rykštė tokia per moralę turbūt kiekvienam iš tų, kurie naudosi šitą programėlę. Gal kas nėra blogas dalykas? Aš manau, kad atvirkščiai tai yra įgalintojas, įrankis, kuris įgalina tave daugiau turėti tokio kontrolės, kaip tu, kur tu perki prekes, kaip tu naudoji jas ir panašiai. Nes tikrai yra faktas tas, kad yra labai didelė koreliacija tarp tavo anglies pėdsako ir tarp tiek, kiek tu pinigų, pavyzdžiui, išleidi ir kaip tu dažnai apsipirkinėji. Tai mes kaip šnekam iš visuomenės ir vartotojiškumo pusės, tai pagrindinė taisyklė yra kuo mažiau vartoti. Kuo mažiau vartosim, tuo daugiau ir sutaupysim to anglies pėdsako. Koks būtų skaičius nuo ohoho iki o, okay. Va toks va tinka. Vidutinis lietuvis, tuo tarpu, tai yra apie 8 tonos. O jeigu žiūrint, mes per programėlę pažiūrėjom, kiek kas užpildė tas anketas, tai yra apie 6,5 tonos CO2. Dar galima teikti, kad lietuvis yra pakankamai tvarus gyventojas, taip, bet galėtų būti tvaresnis šiek tiek. Visada galima būti tvaresnis. Tai ir iš tikrųjų tas vadinimas pėdsakas, jisai tikrai labai daug lemia nuo kiek tu vartoji, pavyzdžiui, ir kaip tu keliauji. Ne, nes kelionės, ypatingai lėktuvai, iš tikrųjų sudaro pakankamai didelę dalį, lygiai taip pat kaip kokiam būste gyveni. Mhm. Todėl, kuo energiškai efektyvesnis būstas, iš tikrųjų tuo mažiau CO2 emisijų tu išleis. Nes pasauliniam lygmenyje apie 20% viso to anglies dioksido būtent yra sunaudojama būsto apšiltinimui, šviesom ir panašiai. Kaip sekasi tą programėlę dabar siūstis mūsų gyventojams ir ar yra tas susidomėjimas? Man atrodo, susidomėjimas tikrai yra ir man atrodo, iš tos pusės, kad tos edukacijos, kaip aš minėjau, tikrai trūksta. Tai žmonėm yra pakankamai įdomu parsisiųsti, pasižiūrėti, pasieksperimentuoti, o visgi koks tas pėdsakas yra ir kaip jie tą gali sumažinti. Nes programėlė lygiai taip pat ir turi, kaip ir minėjau, tokių įtraukiančių dalykų, kur tu gali net ir su draugais vieną ar kitą iššūkį pasidaryti, norint tą pėdsaką savo susimažinti. Ačiū Audriui, o kadangi tiek daug šnekėjome apie programėlę, apie Seb Banko programėlę mano pėdsakas, tai metas ją atsisiųsti ir man, nes iš tikrųjų labai norėčiau sužinoti, kokį CO2 anglies pėdsaką palieku ir aš pats kiekvieną dieną arba po kiekvienos laidos. Taigi dabar apskaičiuosiu savo anglies pėdsaką. Pirmasis klausimas, ar valgote mėsą ir žuvį? Taip, valgau. Kaip vykstate į darbą ir mokyklą? Pėsčiomis. Kokiu atstumu nuo namų yra jūsų darbo vieta? Sakyčiau 35 minutės, pasirinku 30 minučių. Ar turite nuosavą automobilį? Ne. Kiek kartų per pastaruosius metus skridote lėktuvu į abi pusės? Į Europą gal porą kartų, tikrai ir į Aziją kartą. Gyvenu bute, šildausi dujomis. Taigi, naudodamasis Seb programėle mano pėdsakas, susiskaičiavau savo paliekamą anglies pėdsaką per metus. Tikrai galima kur labiau pasistiepti, pasistengti ir pasižiūrėti, kaip atsakingai tu vartoji, kaip atsakingai apsipirkinėjai parduotuvėse ir kaip atsakingai tu keliauji palikdamas savo anglies pėdsaką. Taigi šiandieną išsiaiškinome ir hipotezė tikrai pasitvirtino, kad ir kiekvienas iš mūsų galime prisidėti, sprendžiant aplinkosaugos ir klimato kaitos problemą. Ir jeigu tikrai pasistengsime, jeigu tikrai gyvensime tvariau ir sąmoningiau, tą rezultatą, tą pokytį labai greitai pamatysime. O šiandieną aš su jumis atsisveikinu ir palieku su mano jaunuoju ekspertu, mano kolega Oskaru. Sveiki visi, aš Oskaras Pranas Tamošaitis ir šiandien pravesiu jums savo rubriką.
Žinote, aš ilgai galvojau, koks pasaulis bus, kai mes užaugsime. Ir kaip mes, vaikai, galime prisidėti, koks jis bus. Todėl turiu keletą patarimų. Pirmas patarimas yra rūšiuoti šiukšles. Aš rūšiuoju popierių, plastiką ir būtines atliekas. Dar vienas mano patarimas yra saugoti ir rūpintis gamta. O šiam kartui dar parodysiu, kaip galima padaryti vieną skanėstą, kurį galima pakabinti ant medžio paukščiukam. Miksuoju visokias kruopas, riešutus, viską, ką valgo paukščiukai. Aš beriu iš karto per du. Juk jūs nenorėtumėt, kad gautumėt vien tik vieną maistą, pavyzdžiui, ryžių. Tai paukščiams taip pat. Be to reikia prispausti viską gerai ranką, kad prikiptų. Ir palaukti, kol sustings. Kad po to nenukristų, kai medžių uždėsime. Žiemojančiais paukščiukais jau pasirūpinta. Na ir paskutinis mano patarimas yra kuo daugiau laiko praleisti lauke. Vasarą važinėtis dviračiu arba paspirtuku, o žiemą statyti sniego senius, čiuožyklas, visokius namelius, iglų, o mažiau praleisti laiko prie ekrano ir prie visų televizorių, prie kompiuterių, nes jie naudoja elektrą ir kenkia gamtai. Šiandien tiek, aš tikiuosi, kad mano patarimai jums padėjo. Tiesiog imkime juos ir darykime. Iki pasimatymo.